buvo sunkesnės negu norėjom, negu planavom. Bet, nu, tai tik nuopelnas Šiaulių komandai. Matas žaidžia labai laisvai. Ir vos neprisižaidėm. Kaip pats sakė, vos neprisižaidė, trečią kėlinį pralaimėjo 13 taškų, ketvirtą, kur buvo didžiausia problema. Nu, nežinau, reikės žiūrėti video. Daug kur nesusikalbėjom gynyboj, praleidom labai daug lengvų taškų iš pokrepšio. Paskui leidom jiem įmest sunkių tritaškių. Ir tas visas susidėjo. Šiandien pats nemažai bandėjai žaisti, ypač šimtynių pradžioje nugarai pečio. Treneris... Jo, čia tokius darėm derinius. Vakar pirma treniruotė su Kurtinaičiu, ko reikalauja ir kokias permainas? Realiai dar nieko labai daug nežinom, nes turėjom vieną treniruotę, per vieną dieną kažką labai pakeist ir yra nu, neįmanoma. Tai treneris tą ir akcentavo, kad pradžiai daug nieko nekeisim. O po truputį savo sistemą jisai įves. Pačiais atvejasi ir griežtas, tai jis irgi griežtas, gal gali žiūrėti tą palyginti, bet jau tą pirmą įspūdį. Nu, aišku, jis griežtas yra, bet jis, žinot, tiek Pačiesas, tiek Kurtinaitis, jie būdavo griežti, nu, dėl tam kažkokių priežasčių. Ta prasme, ar žaidėjas suklysta, ar žaidėjas kažką netaip atlieka. Na, aš manau, jie yra gan panašus, bet ir skirtingi tuo pačiu. Čia reikėtų, nu, iš vidaus nelabai noriu kažką komentuoti. Tos permainos visiems buvo labai netikėtos, kaip pačiai komandai. Tikėjotės to? Ar tikėjomės, kad treneriai atleis? Ne, faktas, kad mes patys sužinojom, nu, 20 minučių prieš treniruoti. Nu, ne prieš treniruoti, 20 minučių prieš tai, kai reikia būti salėje. Tai... Taip pat sužinojom, kaip ir jūs visi sužinojate.